tikrai jums nepavydžiu. Niekas nepavydė turbūt šio posto, bet prie šios daugumos jums ypač. Kodėl? Todėl, kad jums akivaizdu tenka labai daug meluoti, jums tai yra sunku, bet jūs tai darot. Ir aš įsivaizduoju, kokią jūs spaudimą gauna ne tik iš mūsų, bet iš artimųjų ratų, draugų ir taip toliau. Bet vis dėlto vis šitą naštą nešat. Ir nešat klupdamas. Jūs kažko panašus man šiek tiek į dulkį. Nes jisai irgi vargšas, jisai darė savo užduotį ir dabar išėjęs, jisai nežinau, kaip jisai toliau jaučiasi, bet aš kodėl taip link pradedu. Todėl, kad visa mokestinė reforma buvo iš pradžių pastatyta ant gynybos poreikių. Finansavimas, gynyba 5 procentai, 7 procentai. Praktiškai visi pasisakymai ir pati mokslinė reforma buvo pastatyta ant šio pagrindinio pamato, bet staiga jis dingo. Ir jūs praktiškai beveik to nenaudojat, nes, aš suprantu, yra papildomos lėšos ir ko gero, aš prie to klausimą pridėsiu, ko gero tas jis sustabdė, bet kai kalbate apie gynybą ar ne ir tą poreikį, jūs turbūt esate susipažinę su valstybės kontrolės išvada 24 metų, kuri labai aiškiai pabrėžė ten didelius trūkumus. Ir vienas tokį, aš tik eilutę pasakysiu, pasakė, kad negalime patvirtinti 680 milijonų eurų išlaidų panaudojimų paskirties. Įsivaizduojat? Nekalbant apie visus kitus. Ar jūs, pirmas klausimas bus, ar jūs esate susipažinę su šita išvada? Ko imatės ir kaip šitą atsakymą surasit, kurios valstybės kontrolė nerado, kaip krašto apsaugos ministerija leidžia šimtus milijonų, kurių negali patvirtinti, o mes vėliau kituose posėdžiuose sakom, kad didelis poreikis trūksta, dabar ką tik pasakėt, ar jūs žinot, kiek reikia pinigų išlaidos ir taip toliau. Tai štai jūs turite žinot, juolab, kad yra ir viena net ir įslaptinta analizė, kurią padarė auditas, kaip praeitos kadencijos krašto apsaugos ministerija naudojo tam tikras lėšas ir ne tik. Ar jūs esate su to susipažinę kokius sprendimus? Tai čia viena dalis. Antra. Europos Sąjunga patvirtino 800 milijardų biudžetą gynybos, iš jų 150 milijonų eilutė skolinimus. Aš grįžtu tik tai į skolinimus eilutę. Kiek Lietuva daro veiksmų ir numačius gauti iš to 150 milijardų ir kaip mes tai įdėsim į savo biudžetą, kokius pridengsim poreikius. Ir trečias, pats svarbiausias, bet paprastas buitinis nekilnojamas turtas. Praktiškai didžiausia labiausiai galbūt sunervinęs gyventojus, nes kai mes kalbam apie gynybą, visi sakydom, kad eisim ginti valstybę, ginsim namus. Su šių mokesčių reforma praktiškai užsidėjom naratyvą, kad mes praktiškai valdžia nori atimti namus. Ir jūsų paaiškinimai yra tragiški. Jūs daug kur sakot, pakartosiu, žiūrėkit argumentą. O kas šaligatvius tiesia, kas prižiūri įvadus ir taip toliau ir taip toliau. Tai aš jums noriu užduoti klausimą, kaip jūs suprantat, iš kokių pinigų tie šaligatviai jau atsirado, tie įvadai, nes irgi, kai buvo daromos reformos, į savivaldybių biudžetus renkama buvo aiškinama, pinigus renkam tam, kad atsirastų šaligatviai, jie būtų valomi, taip toliau ir taip toliau. Jūs vėl kažkokį argumentą netokį pataikėt ir vėl tai supriešino visuomenė, nes šis mokestis, gerbiamas ministrė, nutaikytas įtimti į namus, tai praktiškai prieštaravimas. Tai tuos 3 klausimus atsakykit ir pasiūlysiu vieną dalyką. Ar ne? Nemeluokit, tai labai matosi ir tai labai kenkia sveikatai. Tai asmeniškumus atstumėm, aš prie jų pripratęs, prie klausytis nesąmonių visokių. Tai dabar nuo pradžios. Visą laiką buvo šnekama, maža to, įstatymų projektuose parašyta, kur eis papildomos lėšos. Gynybos fondo įstatymas pas jūs taip pat ant stalo. Kad daugelis konservatorių mėgina nematyti, kas ten parašyta, tai yra faktas. Konservatoriai taip pat opozicija, bet man atrodo, jūs su jais gal nenorėtumėte tapatintis. Dėl valstybės kontrolės išvadų krašto apsaugos ministerijai. Nauja krašto apsaugos ministerijos vadovybė, ir jūs teisus, eina kalba apie 24 metus, nauja vadovybė ėmėsi labai ryžtingų, kaip aš minėjau, veiksmų taupyti ten, kur nereikia, o be to
nustatė kontaktus, sudarė susitarimus su mūsų teisės saugos institucijomis. Beje, su valstybės kontrolė jie taip pat šnekasi, bet valstybės kontrolė yra nepriklausoma aukščiausia audito institucija, patys nustato, kur ateis, kada ateis, ką tikrins. Bet, sakykime, FNTT, STT, ten yra atitinkami susitarimai, tarp ministeriniai susitarimai ir ministerijos rėmose. Iš tikrųjų, tas yra aiškinamasi. Tai man labiausiai patinka, beje, man asmeniškai labiausiai patinka, po to, kai mes davėme užduotį ministerijoms taupyti savo valdymo išlaidas ir peržiūrėti programas, aktyviausiai tą įsijungia Kamas, nors kaip ir buvo sumastyta, kad būtent kiti sutaupys jiems. Bet Kamas buvo pirmas ir aktyviausiai įsijungia. Ministrė Šakalienė iš tikrųjų dirba labai reikšmingą darbą. 150 milijardų. Dabar, kada patvirtintas reglamentas, o jis patvirtintas, kada čia buvo, prie 27 gegužės jis buvo patvirtintas užsienio reikalų taryboje ir birželio 1 dienom paskelbtas oficialiam žurnale. Dabar vyksta paraiškų rinkimas Europos komisijoje ir šalis narės, jos pačios ir su partneriais, jos pradeda planavimą, kokiems tikslams galėtų prašyti skolintis šitų lėšų. Lietuvos krašto apsaugos ministerija taip pat šiame darbe dalyvauja ir jie su savo tarptautiniais partneriais žiūri, planuoja, kas ten kaip bus. Pagal procedūrą Europos komisija surinkusi tuos pageidavimus, vadinkim, tada juos visus sudės į vieną krūvą ir čia nebus svarbu, kas pirmas atnešė, kas paskutinis, čia nebus lenktinių. Bus sudėta į vieną krūvą ir tada bus paplanuota, kam perskolinti tuos 150 milijardų. Bet Lietuva tikrai skolinsis, o kokiais mastais šiandien aš negaliu pasakyti, nes ką tik prasidėjo tas planavimo darbas. Bet planavimo darbas jau vyksta. Ir savivaldybių šaligatviai, o ypač sporto centrai. Seimo nariai visada ateidavo į biudžetą, merai rašydavo valstybės biudžete, mums čia specialios dotacijos reikėtų, ten tam, manam, čia stogas bėga, dar kažkas. Ir valstybės biudžetas dažniausiai tą ir finansuodavo. Mokyklų remontus, kultūrnamių remontus, dabar sporto centrai keli pakibę, kadangi ten pradėtas milžiniškas projektas, ten daug milijonų ir o iš ko jį finansuoti niekas nežino. Tai dėl to ir buvo pasiūlyta savivaldybėm meškerė ir čia aš siūlyčiau paskaityti Vito Vasiliausko tekstą LRT. Ten jis labai aiškiai šitą parodo. Ir dėja, taip jau yra ir tas mane labai smarkiai suneramino. Du dalykai smarkiai suneramino. Pirma, kad merai nesistengia tos meškerės paimti ir panaudoti tų instrumentų, kurios turi tame tarpe žemės mokesčio beje ir komercinio nekilnojamo turto mokesčio, kur ten yra resursai. Žemės nuoma, ne visa žemė išnuomota, tam pačiam Vilniui, čia didžiulis resursas, jo savivaldybė nepaima. Tai čia vienas dalykas, meram kažkaip norisi, kad kažkas surinktų ir jiem duotų. Antra vertus, gerbimi Seimo nariai, aš ne Seimo narys, bet kartais drįstu parlamentą irgi truputį užkabinti. Mane suneramino parlamento nepasitikėjimas savivalda, kuris labai aiškiai pasireiškia, rezultate dabartinis variantas svarstomas nekilnojamo turto mokesčio, jis eliminuoja savivaldą visiškai. Gynybos fondui gal gerai, valstybei ten į gynybos fondą paklius tie pinigai, bet savivaldos man gaila. Tai daugumą nusprendė, 3. Taip. Mes čia prie ko. Ministrė, ačiū už atsakymus. Bet ta diskusija, kada aš pateikinėjau įstatymą abu kartus, jinai man tuo padėjo. Matote, ministrė, aš tik užbaigiu, gerai? Aš atsakymus tokius ir tikėjausi, kad gausiu jį aptakus, bet neatsakyti nei vieną, bet vis tiek vieno paprašysiu. Nebereikalų pradėjau nuo gynybos fondo, kad ginti reikės valstybę ir namus. Kaip jums kilo idėja nusitaikyti į tuos namus su mum patiems? Ar čia jūs pats sugalvot? Nekilnojamo turto pirmo būsto iš vis liest nebuvo galima šitoje atmosferoje, šitoje idėjoje.